Mirtis grėsia esant labai sunkiai lygos formai. Ir esant sunkiai lygos formai, 50% ligonių miršta. Tai yra iš tikrųjų sunki lyga. Tie sunkus pankreatitai, jie yra gydomi intensyvios terapijos skyriuje. Dažniausiai po tam tikro laiko yra perkeliama į gastroenterologijos skyrių, bet maža dalis tų sunkių pankreatitų komplikuojasi infekciniam komplikacijom. Tai jau tas infekcinės komplikacijos tuomet gydo chirurgai ir priklausomai nuo to, kokios jos, kiek jų yra ir kaip. Ir tas gydymo laikas susitęsia ilgai iki mėnesio, 3 mėnesių, 1/2 metų ir ilgiau. Dažniausiai būna pačios kasos nekrozės infekavimasis. Antras variantas, dažniau pasitaikantis, tai kai užspaudžiama tulžies latakai ir atsiranda cholangitai, tai yra tulžies latakų uždegimas. Tuomet grėsia sepsis, grėsia tolimesnis infekcijos progresavimas ir jau tada reikalingos intervencijos, kad ta liga neprogresuotų, kad sustabdyti juos. Jeigu dieną, dvi negauna valgyti, vendavas maitinimo zondas ir maitinama per zondą. Ir pas mus tokių ligonių yra, kurie negali valgyti ir guli dabar kokie 5 su zondais ir yra maitinama per zondą. Yra specialūs maitinimo tirpalai ir puikiai jie pasisavina ir puikiai maitinasi. Tik žmogus gal skonio nejaučia, kai su žarnele į žarnyną pumpuojamas skystis. Gali komplikuotis lėtinė liga mitybos nepakankamumu. Kasa nepakankamai fermentų sekretuoja ir maistas nepakankamai įsisavinamas. Antras dalykas – cukrinis diabetas gali formuotis. Ir iš tikrųjų jie yra išgaišę su mitybos nepakankamumu vaikšto. Nu, iš tikrųjų tai liga paliečia visus visuomenės sluoksnius, bet dažniau tuos žemesnius, kurie ir taip negali normaliai maisto nusipirkti, jau nekalbant apie vaistus.